šilko kelio ir visų kitų kelių parodė, nes apskritai, man atrodo, gyveno tam tikroji parodė, netgi kalbėdami apie ekologiją savo saulėje ir jūroje, nes skraidom lėktuvais ir darom viską, apie ką yra ir pats kūrinys. Taip. Sunku, nes būti ryšyje reikia labai daug tam skirti dėmesio ir energijos. Ir būti ryšyje pilnavertiškai yra beprotiškai sunku. Taip. Padeda užmėgti ryšį tarp žmonių. Ir padeda jo mažiau turėti realiam gyvenime. Tu žmonės viskas iš jų socialinių tinklų ir tau nebereikia su jais kalbėti. Ir taip ir ne. Todėl, kad manau, kad mokiniai ir mokytojai, jie iš esmės kolaboruoja tam tikram kelyje ir turbūt mokinys pasiema labai daug iš savo mokytojų ir galbūt galima sakyti, kad pranoksta, bet iš esmės pranoksta tik todėl, kad mokytas davė kažkokį tai impulsą matyti dalykus tam tikroje šviesoje ir tam tikrų būdų, todėl mokinys gali ir pranokti. Taip. Nes manau, kad atsakymai visada galimi dvejoti, visada jie yra ir taip ir ne atsakymai. Dėl to, iš esmės, tikėtis atsakymo, kuris būtų tiesa, neįmanoma, tai dėl to geriau jų nesitikėti.